Čia yra toks tekstas apie nekrologus, kad kitais metais mes rinksime ne tik geriausios prozos, poezijos, literatūros vaikams ir paaugliams, bet ir geriausių nekrologų penketuką. Nes tai yra labai populiarus žanras. Viena mano pažįstama sugalvojo teoriją, kad paskutinis tekstas nesuvokiamų būdų, bet tiesiogiai siejasi su pomirtiniu gyvenimu. Tėvo atėjimas, ji pasakė tėvuko atsilankimas, jos manimui vyko todėl, kad niekas apie jį neparašė nekrologo. Nepasirodė net sumauta užuojauta jokiame laikraštė, juk buvo likusių, jie net dabar tebėra nemažai tėvo bendradarbių, kartu dirbusių baldų fabrike, giminių Žemaitijoje, Lenkijoje. Toji mano pažįstama sėdėjo virtuvėje po darbo ir valgė. Pačios keptą paštetą su kardamonu, kuminu, muskatu ir kvapiaisiais pipirais. Tėvas nuo infarkto miręs prieš ketvirtą, o gal prieš penketą metų, atsirakino duris, pasisveikino, kaip visada saliut, ir nuėjo į tualetą. Kai pasisiojo, nesigirdėjo, bet ir kai gyvi sisioja, jei jie tai daro su maniai, nesigirdė. Išėjęs, jis nusiplovė vonioj rankas, įėjo į virtuvę, pauostė išskėstus pirštus, tada atsargiai paėmė riekutę pašteto ir apibendrino. Kai buvau gyvas, tai visi patiekalai būdavo gryniai. Jei juodas šokoladas, tai juodas šokoladas. O dabar plytelė tai su uogom, tai su druska, tai dar su velniai žino kuo. Blogiausias tas, kuris būna sukerktas toj pačioj plytelėj su kitu šokoladu. Toks pat ir tavo paštetas. Kvepia kaip Maroko turgus. Ir pasišlikštėdamas nukretė nuo pirštų likusi pašteto gabaliuką į žydinį. Mano pažįstama atšalusiais iš siaubo viduriais klaustelio tėvų, kadagi tu buvai Marokė. Nei tu, nei mama nebuvot nuvažiavę toliau Gdansko, 92-ais pas tėtą Jadvygą. Tėvas nusišluostė riebaluotas rankas į virtuvę su žuolaida, su laiveliais ir pranešė. Ir kur tik aš dabar, žinok, nebūnu. Vakar, pavyzdžiui, buvau Prokofjevo koncerte. Skambino pats. Uždyka. Iš tikrųjų, tai man tuose namuose trūksta užuolaidų, ten yra tik saulėlydžiai, bet lygiai tokie pat ryškus, kaip čia būdavo saulės patekėjimai. Akis išpliko, o optikų ten nėra. Tada jis užlipo ant kėdės, iškėlęs rankas, kaip širdininkams negalima daryti, atsegė vieną užuolaidą, susverdėjo ir griuvo, bet taip minkštai, plastiškai, be garso, kaip griuvo per audrą animaciniuose filmuose storakamieniai medžiai. Įsivaizduoju, kad taip lengvai neseniai Amerikoje siautusi audra išvertė tūkstančius metų Kalifornijos parke augusią sekvoją. Atsikėlė tėvukas irgi be pastangų, suvankstė užuolaidą, pasikišo ją po pažašį ir išėjo pro duris, nepaprašęs maišiuko, nepasakęs nei saliuk, nei sudiev. Eidamas jis visada patikrindavo pašto dėžutę prie tvoro, šį kartą nepatikrino, skimtelėjimas būtų girdėjęsis. Klausiau jos pasakojimo ir prisiminiau epizodą iš filmo Asfaltas. Ant Paryžiaus priemiesčio daugiabučio nusileidžia pasiklydęs NASA erdvėlaidis. Astronautas ir kosmonautas skambina į pirmas pasitaikiusias namo duris, jas atidaro garbaus amžiaus imigrantė, nebeatsimenu iš kokios artimųjų rytų ar Azijos šalies. Ji nekalba angliškai, jis prancūziškai, bet kas yra NASA, aišku, visom kalbom, kaip sušiai prezervatyvas ar kremlius. Geraširdė moteris priglaudžia porai dienų pasiklydusi erdvėje pareigūną, duoda jam net treningus ir apie šį jos gyvenime išskirtinį įvykį papasakoja tuo metu kalėjime sėdinčiam sūnui per pasimatymą. Pasako buitiškai taip, kaip atsitiko. Pas mane dabar kelias dienas tavo kambarį gyvena vaikinas iš NASA. Sėdėjau pas pažįstamą, kai pasako lygiai tokią pat veido išraišką, kaip to sūnaus kalėjime, kai jis klausė motinos. Sakau, turiu tau du klausimus. Pirmas, virtuvėje, kurioje mes sėdim, kabo dvi užuolaidos su laiveliais. Viena juk kažkas išsinešė. Antras, kodėl apie tai pasako į man? Jie atsakė nesusimastydama. Dėvėtų drabužių parduotuvėje tokias medvilnės užuolaidas pirko keturias. Aš akimirksniu sumečiau, kad tėvukas dar kartą užsuks dėl komplekto. O man jį pasakojantį todėl, kad aš suprasiu, nes irgi matau žmonės, kurių nemato kiti. Tugi sakai, priminėjai, kad matai Vilnių Jeremy Irons apsiavusi botais Paulą Deno ir Malkovičių Šekspyro viešbutį. Šekspyro nematei? Durna tu visai, pasakiau, tie žmonės iš tikrųjų visi buvo Vilniui, pragooglink. Draugė sako, pati durna tu, pas tuos, kas namuose turi seną žydinį, internetas neveikia.